Paobelio kaime įkurtuvių džiugesys. Po ilgo laukimo bendruomenė pagaliau didžiuojasi turėdama poilsio erdvę, kurioje leisti laiką bus patogu ir jaunuoliams, ir senjorams. Šiandien mūsų kaime didelė šventė. Atidarom poilsio zoną ir susitikimų zoną mūsų bendruomenės gyventojams. Labai išsvajota, labai ilgai laukta. Yra stalai, 3 stalai suaugusiem, 3 stalai vaikams, krepšinio lankas ir dar supinės. Dar Lakštingalos gatvės gale, nu dar viena zona, kuria rūpinosi savivaldybė, taip pat pagal projektą, bet jinai dar nepilnai įruošta. Paobeliškiai tikina, kad naujoje traukos erdvėje šurmulio netrūks. Mūsų anūkai, proanūkai turės kur susirinkti. O taip tai kaip dušas be vietos klaidžia gatvytėm, jie truputį ir pavojinga važinėti. O čia jie galės vienoje vietoje, tėveliai žinos, kur vaikas suras, paauklyti ateiti, pastebėti, kaip jie laisvalaikį leidžia. Labai reikalinga, kadangi labai daug yra jaunų žmonių ir mažų vaikų. Čia yra daug senjorų, kurie yra aktyvus, jie yra ir koncertavę, ir dalyvavę saviveiklui, tai jie savo parodė, dabar tik pirmi žingsniai, tai dar kol kas tylim. Bendruomenės pasveikinti atvyko ir buvęs Pelėdnagių seniūnas Valentinas Tamulis. Aš prisimenu dar prieš 2 gerus metus, kai dirbau čia, su buvusia seniūnaite Vyda, mes čia sukom tos planus, kur paubelį rasti žemės gabaliuką, lopinėlį, kur galima būtų tą aikštelį renk. Paubelį iš tikrųjų buvo su laisvos žemės. Su laisva žemė buvo problema, tai mes buvom Nevėžio gatvė, būtent apsižiūrėję čia kažkur tai, kad tokią galimybę liktai įradom ir va šiandien dienai tikrai galima džiaugtis, kad vis dėlto ta idėja buvo įgyvenvietė ir kaimas turės aikštelę tokią. Lėšos aikštelį įrengti gautos iš projekto, kurį paobeliškiai įgyvendino bendradarbiaudami su Pelėdnagių seniūnija.